Netrukus GNTV naujienose. Gidė rekomenduoja keliones po Lietuvą šiemet planuoti kitaip. Panevėžio miesto viešai bibliotekai suteiktas Elenos Mezginaitės vardas. Vaikų gynimo dieną specialistai kvietė pagalvoti, kaip mažųjų vaikystė įtakos jų ateitį. Viruso COVID-19 suvaldymo rezultatams gerėjant Panevėžyje skamba Ačiū Lietuva. Nors galimybė į kai kurias turistų mėgstamas Europos šalis patekti be savizoliavimosi laikotarpio jau yra, vis dar išlieka tikimybė, jog dėl užfiksuoto sergančiojo COVID-19 virusų kelionės planai staiga gali pasikeisti, o tai sukels nuostolius. Dėl šios priežasties kai kurie gyventojai jau planuoja ir rezervuoja mėgstamas vietas Lietuvoje, o turizmo specialistai ragina ieškoti. Pavyzdžiui, įdomu net kelių dienų maršrutą gali pasufleruoti žinomas literatūros kūrinys. Tokį pasirinkimą kelionių gidė Daiva Tankūnaitė vadina sąmoningu. Sąmoningai tai ne tada, kai aš bėgu pagal varnytę, ne tada, kai aš skaičiuoju šventus akmenis ar didžiausius, ar apžvalgos bokštų laiptelius, bet kai aš ieškau kelio, kuris yra su istorija, su pasakojimu. Ir tada yra ta istorija tokia, arba aš pats prie to prisidedu, arba ieškau pagalbininkų. O pats prisidedu, tai nežinau, kada mes skaitysim Česlovo Milošo Įso slėnį, prieš važiuojant palei Nevėžį ar grįžę. Kada mes skaitysim Jono Meko laiškus ir klausysim jo įrašytų laiškų, idilių, ar prieš, ar po. Gal tai ir neprincipinis dalykas, bet kad mes norėsim prisiliesti, tai vienareikšmiškai ir tik tada tai bus vertinga. Keletą dešimtmečių turizme dirbanti Daiva pastebi, kad vietinės kelionės populiarėti pradėjo dar gerokai prieš karantiną. Tačiau metai savo krašto pažinimą turėtų tik suaktyvinti. Juolab, kad Lietuvoje tikrai yra nuostabių dar nepraeitų pažintinių takų ar kitų objektų kartais visai netikėtose vietose. Kvieščiau nebūtinai užlipti į Krekenavos regioninį parką, o susirasti sustatytas dabar tas informacinės rodiklės ir nuvažiuoti į Nevėžių Senvagios parko pažintinį taką, kuris yra palei Nevėžį, kairiaja puse, keletas kilometrų už Krekenavos, ir kuris turi apžvalgos bokštą, labai prieinamas visiems, visoms amžiaus grupėms, ir šeimoms, ir senjorams jo galima apeiti. Jis netgi be medinio pakloto, bet dabar jau tikrai sausas. Tada visai šalia yra ta romantiška Daniliškio dvaro Liepų alėja. Ir mes turime suprasti, arba paskui savęs paklausti, kurie pasodino tą alėją, kuri niekur neveda. Tai labai gražiai ilgametis paminklosaugininkas rajono savivaldybės Petras Juknevičius sakė, jinai skirta pasivaikščiojimui. Ir žmonės, kurie kūrė dvarą, pastatė ją pasivaikščiojimui. Esant galimybei ir norint naujų ar užmirštų potyrių, Daiva Tankūnaitė rekomenduoja rinktis neįprastą transporto priemonę, pavyzdžiui, traukinį. Nuvažiuokit kur nors kita transporto priemonė paprastu geležinkelio traukiniu. Paprastu. Sėdam Panevėžy, geležinkelio stoty, reisas tikriausiai jau paleistas į Šiaulius. Jis važiuoja valandą laiko, bilietas kainuoja jokingai mažai, ypatingai ten visoms grupėms taikomos nuolaidos. Nespėsim pasižiūrėti pro vieną kitą šoną, kur čia Gustonis, kur čia Radviliškis, mes busim Šiauliuose. Šiauliuose išlipam, pešiomis nueinam iki secesijos Chaimo Frenkelio vilos pačios garsiausios ir ten galima pagalvoti, kada ten žydės rožės, nes nežinau, kiek ten jų pasodino, tikrai ne vieną šimtą. Tada suieškam tą geležinę lapę, nu, Panevėžį mes turim Purono Panevėžio mitą, o ten jinai paupy dar stovi sau. Visai netoli auksinis berniukas saulės laikrodis ir tada jau galim, aišku, jie taip pat remontuojasi kaip ir mes, taip, ketvirtas miestas. Bet visi objektai veikia, fotografijos, muziejus, moderno architektūros stilių. Ir paskui galim jau saldintis, ragauti šokolado muziejus saldainius, juos pirkti, gerti kavą, dar jeigu mažą pažiūrėti centų kambarį, vėl sėdam, du traukiniai yra pagal laiką, jeigu pabodo, galim grįžti anksčiau, galim grįžti vėliau ir mes Panevėžį. Ir viena diena. Visgi pasilgus ne vietos kultūros jau galime keliauti ir į Baltijos valstybės, tad Lietuvoje prasidėjęs savaitgalio maršrutas gali baigtis Latvijoje ar Estijoje. Aš gyvenu, tarsi būčiau nemirtinga. Viskas praeis, o aš būsiu. Taip pat es redaktorės Elenos Mezginaitės žodžiai parašyti seniai, tačiau vis dar besipildantis. Jau netrukus šios panevežėtės vardu bus pavadinta ir miesto savivaldybės viešoji biblioteka.
Širdyje atsirado kažkoks kitas jausmas, kad mes dabar nebebūsim šiaip paprasta eilinė biblioteka, o vadinsimės garsios poetės vardu. Planuojam bendradarbiauti ir su Panevėžio Gabrielės Petkevičaitės Bitės biblioteka, kuri šiuo metu puoselėja Elenos Mezginaitės atminimą. Taip tikrai kažką tai darysim. Na, o šiaip biblioteka yra ta vieta, kur renkasi bendruomenė. Na, o Elena vis turbūt žino labai mėgo bendrauti su žmonėmis, tai aš manau, kad čia tikrai pats gražiausias jos vardai prasminimas. Literatūrinės žiemos metu jos vardo, reiškia, būna apdovanojimas. Ir mano mielas draugė, dainuojamosios poezijos jaunimo konkursai vyksta kas metai. Tai iš tiesų labai smagu, kad tai tiesiog gyvas procesas, kuris primena mums šitą tikrai šviesią asmenybę. Ir biblioteka yra O biblioteka tai tiesiog jinai toks kaip materialusis įprasminimas šito vardo. Sprendimą priėmėme bendrų sutarimų, nekilo diskusijų. Na, tikrai Elena yra mūsų kraštui nepaprastai čia ir gyvenęs, ir kūręs žmogus. Šviesios atminties Eleną tikrai ir pats asmeniškai prisimenu labai senai, tai ne tik poetė, tai ir pilietė, tikrai labai aktyviai nuo pat pradžių įsijungusi į sąjūdį, buvome kolegos, aš miesto taryboje, jinai rajono taryboje, ir na, manau, kad atidavėme tam tikrą skolą. Aktorė Ligita Kondrataitė teigia, kad kaskart skaitant Elenos Mezginaitės eilės jaučiama ypatinga energija, užburia žodžių skambesys, o jį geba rasti ar renkasi ne visi kūrėjai. Elena Mezginaitė yra ne tik Panevėžio, ne tik Aukštaitijos krašto, bet ir visos Lietuvos poetė. Jos poezija yra lekianti, skriejanti, daininga, todėl daug dainų yra parašyta jos eilėmis. Netgi savo liūdniausiuose, niūriausiuose eilėse pas ją yra lekiantis, jai yra polėkio poetė, man taip atrodo. Aišku, mes kiekvienas turim savo nuomonę. Džiaugiuosi, kad biblioteka nešios poetės Elenos Mezginaitės vardą. Tu mano didelė vienintelė giedra, kaip amžinybė ir prakeikimas. Sugrįžti vieškeliais, kurių seniai nėra. Daugiau nei 70-mečius birželio 1-ąją ypatingas dėmesys skiriamas mažiausiam šeimų nariams. Ir išties vaikų gynimo dieną Panevėžio apskrities vaikų teisų apsaugos skyriaus vedėja Žaneta Ginaitė ragina dar kartą pagalvoti apie vaikus, nes tai, kaip jie auga ir vystosi, turės įtakos visą gyvenimą. Svarbu prisiminti tą mažą žmogų, kuris yra prie mūsų, suteikti visas sąlygas, kad jis vaikas užaugtų turėdamas laimingą vaikystę. Tai yra meilė, šiluma, pagarba vaikui, supratimas jo, gebėjimas išauklėti, išugdyti įgūdžius ir paleisti jau suformuotą asmenybę į pasaulį. Specialistams dirbantiems su vaikais tenka apgailestauti, kad šių metų karantino laikotarpis tik paryškino kai kurias problemas, o jas padėti išspręsti ar bent jau palengvinti vaikams gali tik suaugusieji. Mūsų skyrių specialistai, socialiniai darbuotojai kasdien susidarė būtent su vaikais, kurių akis nelabai spindi. Iš tikrųjų, jos šiek tiek yra liūnas. Tai vat ir tas prašymas tėvam, visuomeniai, senelėm, giminėm, artimiesiam, atkreipkit dėmesį į mažą žmogų, nes jis be suaugusių pagalbos tikrai patiria daug streso, daug neigiamų emocijų. Tai reikėtų prisiminti, kad yra vaikai ir reikia susivienyti. Ne vien, kad birželio 1 diena. Taip, tai yra šventė vaikam, vaikai yra svarbus šią dieną, bet yra ir kitos dienos. Mes kiekvieną dieną turime pamatyti vaiką, išgirsti, padėti jam, jeigu jisai prašosi pagalbos. Žaneta Ginaitė pabrėžia, kad ir suaugusieji gali turėti ne visus atsakymus, kaip pagelbėti dar tik besiformuojančiai asmenybei. Tačiau būtent į tokius klausimus gali padėti atsakyti specialistai ir kažko paklausti ar paprašyti psichologo, socialinio darbuotojo pagalbos turėtų būti ne baimė, o norma. Ypač į santykių problemų turėjo dabar jau patys tėvai tapę žmonės. Vaikas ne visada gali savimi pasirūpinti, tai ir suaugusių pareiga yra padėti vaikui, ar savam, ar kaimyno vaikui, ar giminaičių, ar kitam vaikui, nesvarbu. Jeigu jau tėvai atsitiko taip, kad jie užauga be meilės, be rūpesčio, tėvų dėmesio, tai vadinasi, jie turi 300 kartų daugiau duoti savo vaiką, kad vaikas užaugtų kitoks. Jie turi stengtis taip, kad vaikas nepatirtų to, ką jie išgyveno. Nėra lengva, iš tikrųjų nėra lengva, nes yra suformuotos vertybės, jie turi savo patirtį, turi savo išgyvenimus, bet tiesiog jie turi susilaukę vaikų,
ir jie augindami vaikus, jie turi stengtis, kad vaikai to nepatirtų, ką jie patyrė, ir atiduoti tai, kas yra geriausia savo vaikam. Šeimose taip pat neretai iškyla problema, kada tėvai spręsdami tarpusavio nesusipratimus pamiršta vaiko interesus. Tai vaikui taip pat gali sukelti negatyvius jausmus, kurie turės liekamųjų reiškinių visam likusiam gyvenimui. Visgi, kad vaikų gynimo diena taptų šventiška, apie vaiko gerovę reikia galvoti visose situacijose ir kasdien. Visi tarėme ačiū mūsų medikams, socialiniams darbuotojams, specialiųjų tarnybų darbuotojams, ačiū pedagogams, ačiū savanoriams, ačiū Šaulių sąjungos nariams, kariams. Dėkojame visiems tiems, kurie savo darbe dirbo, kad visi jaustumėme saugus, kad užtikrinti visų mūsų svarbiausius poreikius. Ačiū ir tiems, kurie drausmingai karantino metu buvo namuose, drausmingai karantinavosi ir tuo užtikrino visų bendrą saugumą. Ačiū kiekvienam, buvome vieningi, todėl linkiu, kad tokie liktume ir ateityje. Ačiū Lietuvai.